Ai, tai šitaip. Aha, o kiek jums dabar iki Lietuvos nuo jūsų kilometrų? Čia nesvarbu, čia arba per Baltarusiją važiuoti, arba per Latviją, čia irgi neaišku. Galbūt aš ir laukiu tą 11 ar 12 dieną, kada bus aiškiau vis. Nes nuo jo, dabar šiaip tai net per Baltarusiją, čia per niekur išskyrus per Latviją galite patekti į Lietuvą per Saločius. Bet šiaip tai jo, kol kas per kitur sienas uždarytos. Iš rytų. Tiek, manau, poro savaičių spręsis šitas klausimas. Nu, ką daryti, jau kiek mes laukiam, laukiam. O kaip jūsų namukas ten, žinot kaip stovi, kas nors prižiūrė, ne, vis tiek? Nieks neprižiūri ir ten yra vienas Ukrainas, ten iš Ukrainas, ten, jis turi laivą, ten kažkokį jachtą. Jo. Ir skambina man, sako, aš stoviu šalia tave. Aha. Bet pas mane yra skylė, kažkokiam borte ten kažkur yra skylė. Čia, sako, man sudėtinga ir aš bijau, ką daryti ir viskas ten. Sakau, nu ką tu padarysi, dabar laukiu ir viskas, viskas, kada iš kokį ten mėnesį, gal. Nu jo, jo. Ne draugų pažįstamų, sako, gal paprašysiu nuvykti, kad pažiūrėtų tą laivą. Sakau, aš taip galvoju, tai jiems negalima nevažiuoti iš miesto, nieko negalima, jiems tik tai namie sėdėti, jie negali kitą miestą net kai nuvažiuoti. Jo, jo, ten Prancūzijoje gan griežtai. Taip, ir taip galvoju, nu nieko jiems neišėjęs vis tiek, yra laukti ir laukti, kaip bus, taip bus. Jo, tai panašu, kad mes su Arūnu pakankamai optimistai esam. Na, tikėkime, viskas bus gerai, va. O kiek jūs maždaug skaičiavot, kiek jums nuo jūsų vietos iki Marselio kilometrų? Man svarbu pakilti į viršų. Tai į viršų man lika tik 100 kilometrų, jeigu tiesią liniją padaryti. Aha. Nuo to aš pradėsiu jau į Lioną tą leistis. Jo, matau Lioną, matau Lioną. Mhm. Sona upė, Sonas. Į Sona upė, į Lioną, a po to iš Lioną tik tą vieną tą upę, Ronas. Jo, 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 Ronas, Reinas šiandien. Jo, matau. Reinas ten, čia Ronas, taip, vat ir per tą Roną į apačią, ir kažkaip ir viskas. Jo, matau, iki pat Verdainą, iki Marselio šono. Jo, į pačią Marselę gal čia ir nepavyks įplaukti, bet jo, labai šalia bus. Į Bėrą ežerą, Martykas, kur ežerą... Bėrė, jo, matau, jo, matau tą ežeriuką. Blemba, liuks, tai, nu jos salyginai, tai kaip ir čia netoli, aišku, viskas nuo šliuzų ir tų užtvankų priklauso, bet tai, sakot, nebus daug jau tam Reine šliuzų. Ne, šliuzų bus ir va tas vat mane vat kanalas, kur mažai yra vandens vat šitam kanale. Jo. Tai vat nežinau, kaip ten bus vasarą, jeigu ten, ar bus ten vanduo, ar nebus ten, irgi ten neaišku. Nu jo, jeigu čia mažai vėlis šį sezoną, tai... Vat dabar tai buvo vandens daug, man atrodo, bet aš čia užstrigau ir, nu, čia nėra skirtumai, nors aš ir būčiau ir Prancūzijai, vis tiek nieks nedirbtų ir mes stovėtum ten. Nu jo, jo. Jis mane nuveš iki Dunojaus pradžios, o pats į Prancūziją. Žiauriai noriu, kad jau šį sezoną Arūnas užbaigtų savo kelionę, vis tiek, blembački, jau nuo 2018 birželio, ne nuo birželio, rugsėjo keliauja, tai tuoj bus 2 metai, kaip jis neužbaigė savo kelionės, gal šį kartą bus sėkmingi jo metai. Čia prieš tai buvau užsiminęs vlogę apie vandens kiekį, kiek jo man jo gali reikėti kelioniai baidarę.
pasižiūrėjau vandens filtrų ir vienas iš jūsų pakomentavo Šarūno praeities žvalgo vieną video apie būtent vandens filtrus ir kokių jų tipų yra. Ir jisai paminėjo Aquaforo vandens filtrą, kur sakė, kad Lietuvoje nėra įsigirti, tik tai artimiausia tai būtų Ryga, kur galima jį nusipirkti. Bet aš radau senukose ir vienas a.lt. Tai jis gan pigus, kainuoja tik tais 11 eurų, užsisakiau. Tai čia arba kitą savaitę turėtų būti, kas irgi žiūri gerai. Kaip ir turėsiu vandens filtrą ir kaip Šarūnas sakė, kad apie 200 litrų jisai gali vienas tiek išfiltruoti. Tai su vandens filtru, manau, kaip ir klausimas yra išspręstas. Taip pat gavau dar klausimų dėl priekinės sėdynės. Čia gavau pasiūlymų ją pašalinti arba ant jos daryti dengti. Jo, kaip ir nieko pasirinkimai, bet negaliu aš daryti dengčio, nes tada realiai gausis, kad uždengsiu priekinę baidarės dalį, kas po to trukdys uždėti sijoną. Sijono neuždėsi, tai per lietų visas užšlapsi. Tai dengtis kaip ir atkrenta. Visiškas priekinės sėdynės išėmimas. Gal kaip ir nieko variantas, bet nežinau. Dabar, kaip rodžiau, ant jos montuosiu laikiklius kamerai, tai jau vienas faktorius. Kitas faktorius kelionė ilga. Niekad nežinai, kai gal kažkur pakeleivi kokį sutiksi, turėsi laisvą dieną, norėsi su kažkuom paplaukėti, nebus priekinės sėdynės, negalėsi nieko pasisodinti priekį. Tai toks irgi. Just in case, tegul jinai būna, jinai ten maksimaliai kažkokio daug tūrio neužima, labai daug vietos netims mano bagažu, tai aš linkęs ją pasilikti. Pat čia nais gavau komentarą dėl vandens kanistrų, jie tikrai daug užima, ten kad ir tas pats ten 10 litrų, tikrai daug užima ir nekompaktiškas yra, tai jau geriau 2 po 5, 5 litrinius puslėlės įsimesti. Negu kažkokį kanistrą, tai šitas variantas atkrenta. Baidarę galima daug prikišti, bet svarbu, kad tie daiktai būtų mažo tūrio. Jeigu tai mažo tūrio, tai galima tikrai visus tarpelius jai prikišti. Man reikia ruoštis. Nu, mažai kelionė. Peace, iki. Kadangi dar Dunojus teko per 10 šalių, tai reikia įvertinti faktą, kad man neužtenka, kad sienos atsidarytų su Vokietija ir Lenkija. Nors jau nuo šiandien atsidarė, į Vokietiją. Į Vokietiją galima patekti per Kylį iš Klaipėdos keliantis, o į Lenkiją galima per irgi ten vienu keliu patekti. Aišku, grįžtant reikia karantinuotis 2 savaitės, bet nu, man šitas neaktualu. Bet reikia vertinti, kad Dunojus teka vienintelė pasaulyje upė, kuri teka per 10 šalių. Tai reikia, kad Vokietija su Austrija atsidarytų sienos ir taip toliau, ta visa grandininė seka. Nes nu, nesinorėtų kažkaip strikti kažkur pasienį, upėje klajoti, nei pirmin, nei atgal. Tai vėlgi dar čia šitas faktorius. Na, bet mes su Arūnu pakankamai optimistiškai šiuo klausimu. Tai su Arūnu kaip ir suderinom, kaip patys girdėt, suvažinėjimą, jisai mane pameta, pats į Prancūziją, o dabar užsikau pas Jovaišą. Tai išnekėjom, o kaip ar grįžti iš kelionės pabaigos, iš Dunojaus žiočių, kurios yra pasidalinusios į pusė Rumunijos ir pusė Ukrainos. Mano finalas būtų kaip ir Ukrainai, bet po to juodojo jūroje palei krantą daplaukščiau iki Rumunijos, kad būtų patogesnis paėmimas manęs pačio. Tai pažiūrėjom distanciją, kažkas apie turbūt apie 1800 km nuo Kauno iki Rumunijos, iki juodosios jūros. Nu, Rokas sako, visai įdomu būtų toks mini road tripas. Tai aš manau, ir kluočiau apie 4 mėnesius. Tai sakykime, kažkas tai turbūt būtų spalio vidurys, spalio pabaiga. Būtų fainai, nes šiaip sudėtinga kažko tai paklausti, paprašyti, kad mane galėtų pasiimti. Nes tai visi dirba, plius čionais reikia skirti bent 4 dienas.
tokią distanciją suvažinėti. O visi užsiemė, visi su mašinom, visiems reik mašinų, plus ne visos mašinos su ragais. Tai va rokas kaip ir išeitis yra. Tai va, tiek naujienų šiandien. Labai smagu buvo su Arūnu susisiekti. Sakėm, palaikom ryšį, žiūrim. Dabar jeigu tas karantinas vėl lengvės, ta stadija lengvės, tai gal šiaip viskas bus gerai. Tikėkimės. Gerai, ačiū, kad prenumeruojat, ačiū, kad esat ir iki rytojaus. Peace.